night could go either way. Hearts bounced on a razor blade. We are designed to love and break, and to rinse and repeat it all again. I get stuck when the world's still out. Things don't look up when you're going down. No, your arms are reaching out from somewhere beyond the clouds. You made me feel like a childhood heart is a million miles away. You made me feel like I'm juggling stars and we're dancing out in the space celestial. Whoa, celestial. You see the light shining through the rain. A thousand colors in the brightest shade. Need it to rise from the lowest place. There's a silver lining that surrounds the grave. When I get lost, will you come back around? Things don't look up when you're going down. I know your arms, they're reaching out from somewhere beyond the clouds. You made me feel like my troubled heart is a million miles away. You made me feel like I'm drunk on stars and we're dancing out in space. Celestial. Celestial. We were made to be nothing more than this. Finding magic in all the smallest things. The way we know this, that's what really matters. Let's make tonight go on and on and on and on. We were made to be nothing more than this. Finding magic in all the smallest things. The way we know this, that's what really matters. Let's make tonight go on and on. You made me feel. Sidai, Daniel, vyrukai, duokit penketą. Bam, bam, bravo. Klaipėda, ką jūs jaučiat? Vyrukai, aš pasakysiu, žinot, daug metų dirbu Lietuvos balse. Šiaip Lietuvos balsas apskritai yra 10 metų. Ir kiekvienais metais vis geriau ir geriau. Ir kiekvienais metais ateina vis fainesni, geresni ir gražesni balsai. Ir atrodo, trūksta va tik tai tiek, kad vienas iš jūsų taptų pasaulinė žvaigždė. Jūs čia būdami, mums jau esat pasaulinė žvaigždės. Ačiū labai už tai. Bravo. Labai gražu. Ir nieko įspūdingo, ne? Ne. Tu gali geriau jaučiu. Ačiū, vyrukai, už šitą... Aš nemeluosiu, man atrodo, kad jums skauda, kai jūs ant scenos. Ir atrodė, kad jūs neužtikrintai jaučiatės ant scenos. Ir tokie labai savy ir kažkaip atrodo norėtųsi daugiau drąsos, bet čia gal ateisiu laiku. Tai, tebūnė, aš šitą gal atmetu, čia mano yra asmeninis toksai, žinai, preferencija, kad atrodo norėtųsi daugiau, bet žiūrint vokaliai ir su kuo eičiau daugiau, tai aš eičiau su Sidu. Jisai man skambėjo stabiliau, švariau ir labiau taip tvirtai. Ir šiaip tu man labai patinki, tai chin up ir dainuok mum gerai. Liuliu. Du geriai vokalai, tikrai prisido man norės, atitemkit jūs tą fortepioną ir pasitikit jam, ir kad būna jisai ir fortepiono duetas. Aš negaliu pamiršti, Sidai, tavo aklųjų perklausų pasirodymu, jis buvo fantastiškas, tikrai. Manau, daug kas negali pamiršti. To pačiu, Danielį, aš to pasakysiu, aš pamačiau kažkokią viziją apie tave,
koks turėtų būti maždaug stilius, kurį tu dainuoji, toks labiau šokinis. Ir tikrai girdžiu, kad tu galėtum kurti dainuoti autorines dainas. Ir man atrodo, visai man tai tu pamastyk, nes toks turi komercijos kažkokios tokios labai geros ir išskirtinį balsų tembrą. Aš Monika Liu tikėčiau, žinok, jinai moka būti. Tikrai, tikrai. Ir netgi tavo visa išaiška, aš nežinau, kažkas yra man apie tave. Norėjusi tave žiūrėti. Ačiū, Monika. Su ko eitum? Bet dabar, sakant, tą pačiu susidu. Ačiū, Monika Liu. Benai, kaip tau pasirodymas? Sutinku su Justinu, kad tokio nejaukumo buvo. Iš tikrųjų, aš bandžiau kažkaip suprasti, kas vyksta ant scenos. Ir kažkaip labai apsidžiaugiau, kai mokytojai pradėjo užkūrinėti žmonės, kad padėti šiek tiek kažkaip išjudinti tą. Sutinku ir su Monika, kad galbūt Sidui fortepijoną reikėjo tiesiog įvežti į sceną. Aš laukiau kažkaip Sido sprogimo ir kai prasidėjo aukštesnė jo partija, antroji pusė, aš kažkaip apsidžiaugiau, kad pagaliau išlindo Sidas ir kažkaip savo balsu bent jau atstovėjo čia ant scenos, tai aš rinkčiaus taipogi Sidą. Ačiū tau labai, Benai. Mantai, pasirinkimas lieka ties tavim. Aš labai dėkoju savo kolegoms, kurie labai profesionaliai mato tiksliai taip, kaip ir aš panašiai matau. Ir čia nėra ko slėpti. Kad mes ir kalbėjom prieš šitą pasirodymą, kad ko trūksta šitoje dainoje, tai trūksta to lengvumo, kokia yra ta daina. Ir kaip, kad emocija ir santykis su daina yra daug svarbiau negu natos arba ten teisingai kažkaip atrodyti. Ne? Tai to santykio čia nebuvo, iš tikrųjų tokia darbinė atmosfera. Nepaisant to, aš džiaugiuosi. Daniel, tavo labai puikiai savybė yra. Tu bandai visais atvejais, nors ir klydimą ir kelimąsi vėl iš naujo. Čia yra puiki tavo savybė ir aš norėčiau, kad tu tęstum toliau, galbūt vokalo pamokų šiek tiek ir viskas pasikeistų kitais metais, dar būtų geriau. O dėl Sido, esi labai intravertiškas ir jautrus žmogus. Dėl to šitas tavo drąsus žingsnis pasirodyti nuogai be fortepijono, neprisidengus fortepijonu, yra labai labai didelis žingsnis į priekį tau. Aš tau duodu avansą į priekį, bet turi pavaryti labiau su santykiu į dainą. Man tai, kas keliaujas taim toliau. Vienareišmiškai noriu pakviesti Sidą toliau eiti toliau. Sidai, sveikinam tave, skubėk ruoštis! Jisai turi fantastišką talentą. Tiesiog dievo dovaną savo balsą. Galbūt eksperimentą padariau, kad pastačiau jį į tokią nesaugę poziciją be fortepijono, kurį jis labai mėgsta. Bet aš labai norėjau pamatyti, ką jis gali. Man atrodo, kad jis neparodė visko, ką gali iš tikrųjų šiandien. Bet aš juo ypač tikiu. Jisai gali tapti projekto nugalėtoju. Kaip jauties? Gerai. Gerai. Tikėjaisi, žinojai, buvai ramus? Ačiū. Ne. Tikrai negalvoju, kad toliau praeisiu. Kaip reagavai, kaip pasakė tavo vardą? Keistai. Keistai, kodėl keistai? Tikrai negalvoju, kad toliau praeisiu. Pats šokas, kaip ir vis dar. Man tai ačiū jums labai už tikėjimą, už nuoširdumą. Ir ačiū jums visiems už tokį didelį experience. Ir ačiū labai. Danieli, tu labai geras. Ačiū. Tu labai geras. Ir sėkmės jums toliau. Nesustok. Kitose etapose. Nesustok. Šaunuolis. Ačiū tau, Danieli. Išlydėkime į karščiausius aplodismentais. Ačiū visiems. Ačiū tau, šaunuolis. Iki. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus dalyvių pasirodymus.